Kaip ir kasmet Lietuvos ir užsienio IT specialistai Vilniuje rinkosi į informacinių technologijų saugos konferenciją Security Day 2012. Bendrovės Santa Monica Networks organizuojamoje konferencijoje tradiciškai diskutuota apie niekada nesibaigiančius saugumo iššūkius ir atkreiptas dėmesys į naują temą. Šiemet iš tiesų mes pasirinkome temą, kuri angliškai skamba Bring Your Own Device arba lietuviškai išvertus atsinešk savo įrenginį, nes tik per porą pastarųjų metų matome tendencijas, kad įmonės kuo toliau, tuo dažniau leidžia darbuotojams pradėti nešti savo IT įrenginius į įmonės. Todėl šiandieną saugumo konferencijoje kaip tik ir nagrinėjama problematika, kokios tai kelia iššūkius įmonėms. Be tradicinių Cisco, Juniper, Checkpoint turime iš tiesų ir naujų žvaigždžių, su kuriomis pradėjome dirbti pastarosius porą metų, tai galima paminėti ir Palo Alto Networks, ir šiandien esame pasikvietę ir duomenų centrų specialistus NetApp. Cisco Security Day 2012 yra rengiama kiekvienais metais kompanijos Santa Monica Networks, kuri yra mūsų 5 kontinentų ilgametė partnerė. Tokios dienos kaip ši Security Day yra labai vertingos mūsų inžinieriams, kurie yra kvalifikuoti Cisco inžinieriai, ir tai leidžia jiems pasisemti ir pasidalinti žiniomis su savo srities kolegomis ir specialistais. IT specialistai sėmėsi patirties iš kolegų pranešimų, diskutavo apie naujausius informacinių technologijų saugumo sprendimus bei naujus iššūkius, kad ir susijusius su debesų technologijomis. Šiuo metu informacinių technologijų srityje daug kas keičiasi. Atsiranda naujų įrenginių, žmonės vis dažniau naudojasi debesų technologijomis. Ką tai reiškia? Tai, kad duomenys išeina iš įmonės į internetą. Tačiau įmonės tebe naudoja senas saugumo priemonės. Tai yra šiuolaikinių tendencijų jau nebeatitinkančią saugumo architektūrą. Todėl mums reikia galvoti apie naują saugumo architektūrą, apie tai, kokia ji turi būti. Po sesijos Vilniuje Security Day 2012 diskusijos tęs kaimyninėse šalyse – Latvijoje ir Estijoje.